Rokiškio amerikiečiai kiekvieną pirmadienį, trečiadienį ir penktadienį vežioja seneliam sriubą karštą termosukuose, tą patį rytą išvirtą mūsų savanorę. Ateina kiekvieną rytą prieš 6 valandas, priima duonytę iš rėmėjų ir iš karto išverda sriubytę. Turim senelių mes 17. Tai dabar vat, per mėnesį mes išvežiojam, jeigu taip porcijomis, 408 porcijas. Dabar vienos porcijos kaina be duonytės yra 75 euro centai. Tai mums labai reikalinga, kad turėt iš ko įpirkti per mūsų konsulbytės, nes seneliai labai jaučiasi dėkingi ir tuo pačiu, kad ir Rokiškio žmonės bus prisidėję prie to, kad kiekvienas senelis nesijaus taip pat skirtas, jausis, kad juo rūpinamasi, kad jisai irgi nėra užmirštas. Dabar apribojimų laikotarpis, tai gal pabendrauti mes artimai su jais negalim, konkrečiai aš išvežiojantį sriubytę, bet susimojuot per langą, per durų stiklą visada išeina. Tai vat ir ačiū jum labai. Paskelbsiu dar aš trumpuosius telefonus, tai 14.10 yra 10 eurų, 14.18 3 eurai taip pat bus puslapyje paviešinta ir Rokiškio maltiečių grupės sąskaita. Tai vat ačiū visiems aukojantiems. Ramių švenčių.